Labas rytas. Prabūdami, kelkimės. Jo, tai žinokit, pavažiavau pirmus 50 km ir viskas, sakė, susiklyjavo. Dar pradėjo, jau jaučiu, kad nebevaldau mašinos, vis taip po truputį atsijunginėjau. Tai stojau ant kelio, šone. Pamiegojau apie kokias 4 valandas šitaip atsilenkęs biškį. Bet aišku, tas miegas prastas. Atsikėliau, biškį apsiprausiau ir toliau grįžau kelią. Dabar pasiekiau Kopaką, tą miestą, kur šiandien rasiu kilimėlį nusipirkti, turėčiau rasti. Ir galvoju, atlėksiu į Sodimaką. Sodimakas tai čia toksai kaip senukai, galima taip sakyti. Visko čia yra ir būčiau nusipirkęs tą tokį, nu, valiklį langam, kad galėčiau langus nusivalyti, tai nes kai filmuoju, tai norisi, kad švarus būtų. Bet neįleido. Reikia, žodžiu, permission, leidimo, kažką tai to, kad dėl to COVID-o čia. Žodžiu, sakau, tiek to. Bet bachuriukas biškiai angliškai išnekėjo. Sakau, kur čia galima nusipirkti, kur čia yra kamerų parduotuvė, nes per Google Maps nepavyksta rasti. Tai parodė lokaciją, tai bandysiu nulėkti ir nusipirkti sensoriaus valiklį. Nu ten, to, su šipetu, kad dar kart nors, kad įsivalyti sensorių. Tai va šitas dalykas, o turistinės prekės kol kas dar užsidariusios, nes šeštadienis, tai jie ten už valandos ar dviejų dabar atsidarys. Tai dabar jau nusipirku tą valiklį, teptuką, jeigu bus atidaryta, jeigu neatidaryta, tai varau iš karto kokią kavinukę, restoranėlį, susimontuoti vlogą. Šiandien čia nais viską greit apsimėto ir vėl šaunu į kelią, kad negaiš laiko. Aišku, šiandien čia štainas ir kodą, kas gali vėliau atsidaryti. Bet svarbu, kad atsidarytų. Svarbu, kad ten būtų kažkas. Nu va, kodą ką radau, kur ir nurodė. Dabar tik reikia įsiaiškinti, kada atsidaro. O čia kas? Serviso? Ne, čia kanceliarinis prekis. Tai nebus. Va, ten Movistar dirba, reik paklausti jų. Gal žino, kada kolegos atsidaro. Deja, Movistaras nežino, kada jų kolegos atsidaro. Nu tai, siemo savo žaisliukos, varau montuot vlogą. Nu nors, per Google Maps rodo, kad visos dauguma parduotuvių turėtų būti atsidarytos po 11 valandos. Viskas uždaryta, visiškai. Nieks nedirbo. Dirbo visokie šikpopiriai. Visokie higienos, bet nei rūbai, nei kažkokios turistinės prekės, nei paslaugos, nieks nedirbo. Ai, negerai, negerai. Equipo Montana uždaryta. North Face'as tenais uždarytas. Paskui kažkoks kitas Montana. Viskas uždaryta. Visos parduotuvės uždarytos. O sekmantai tikrai negalima tikėtis, kad kažkas bus atidaryta. Panašu, kad toliau lieku be kilimėlio. Jo, tai nesnaudžiu, varau dabar tada montuot vlogelį. Nu čia nesraščiau, ko man reikia. Ne, tai čia jo, visiškai nėra net laukti reikšmės. Niekas čia neatsidarys. Kita problemėlė. Parke yra vienintelis suoliukas. Ir jį tik užėmė porelę. Daugiau atsisėst visiškai nėra kur. Visi restoranai taip pat kavinės uždarytos, viskas tik išsinešimui. Parke tik tai suoliukai, o su staliuku tai tik vienas. Kėderį gaut. Viskas closed. Nu, ką. O, vežimėlis, ant vežimėlio galiu montuoti. Einu į mašiną turbūt tada montuoti. Daugiau nėra, jokių opcijų, visiškai. Turiu pripažinti, visai gerai įsipatoginau. Pusiau ant pilvo, ant kilienio. Čia labai gerai įsitaisi mano kompo dėkliukas tarp pavarų ir porankio. Taip. Gan stabiliai ir pasiėmiu kavutės biškį
su zakūskė. Nes tuoj mirsiu, tiesą sakant, aš dar be pusryčių, bet normaliai pasigamint pusryčiam dabar nėra laiko. Reik vlogą sumontuoti, nes jau pusė dviejo, dar kol sumontuos, čia žiūri daug medžiagos, prifilmavau iš to ledyno ir iš to baidarės, tai reikėjau pirmą šitą pasidaryti, o paskui jau ką įsimėsiu į skrandį, tą įsimėsiu. Paskui normaliau pasidarysiu valgyti, dabar čia taip greitai energijos. Viskas, ta prasme, įkėliau vlogą. Užtrukau, norėjau 4K, nors buvau filmavęs viską HD su šita kamera, bet aš dabar visą laiką filmuoju su dronu 4K. Ir galvoju, fuck it, padarom 4K, vien dėl drono kadrų. Tai padariau su 50 tūkstančių BPS'u, gavosi 13,5 GB vlogas, žiūri kelimą, čia geras tikrai internetas, bet kelimas virš 2 valandų. Man per daug, too much. Tada sumažinu iki 25 tūkstančių, gavosi virš 6 gigų, tai kėlė per 1,5 valandos. Mano mašiniukas. Tikiuosi, vlogas patiko, ta prasme, stengiaus daug ką sudėti. Kiek pavyko, tiek sudėjau, o dabar greit kažką tiesiog užkasti, įsimesti skrandį ir manęs laukia dar 3 valandos kelio iki miestelio. Ir rytoj pabandysim padaryti lengvą kelią iki kito ledyno. An jo nekopsiu. Ten toksai labiau kaip eini miško treilu ir daini tokį kaip apžvalgos tašką ir tu iš tolo matai tą ledyną. Ten įspūdingas. Ir virš jo dar pakelsiu droną. Turėtų gražiai atrodyti. Tai va, rytoj toksai planas, tai reikia man iki to miestelio davažiuoti. Ir tada į šaitę ugnikalnį. Nu va, radau kažkokią hamburgerinę. Užsisakiau hamburgerį, kuris vadinasi Annapurna. Tai alpinistai tikrai labai gerai žino, kas yra Annapurna. Jei neklysto, Annapurna 3 yra dar žmogaus neįkoptas kalnas. Gal jau ir įkoptas, bet dar prieš porą metų nieks jį nebuvo įkopęs ir žiūriu Annapurna hamburgeris. Jėmu. Greit suvalgau ir į kelią. Lemba įdomi čia pas juos su tuo maisto to įsinešimu. Atrodo, porcijos geros, skanios, tikrai viskas gerai. Bet pavyzdžiui, nerasi ne vienam turbūt, kiek teko pasimti va taip įsinešimui, servetėlių. Įrankių irgi ne visą laiką būna. Apie servetėlės tai tikrai ne vienam nebuvo, kad būtų servetėlės. Tai tas skaitos pirštus valai belia ką, kad tik nusivalyt. Kažkaip įdomiai. Su permiso temporal, por favor. You speak English. I speak in English? Yeah. When I came in this area... Ay, muéstrame su documento. Documento, passport. Ya, permiso. ¿Viene de vacaciones usted? Lituania. Sí. Ya, que esté bien, cuídese. Ok, bye. Gracias. Chao. Pamato Lituaniją. Vsiu, laisvas, važiuojam. Ne, čia ir neturėjo būti kažko tokio. Aišku, dabar čia nuo kažkurios kovo dienos sugriežtino, nes vėl tipo padaugėjo tų atvejų COVID-o, nes mokyklas atidarė ir čia vėl visoje šalyje viskas sugriežtėjo. Bet kadangi aš išvažinėjau kaip ir grįžinėjau, tai grįžinėjant nieko nereikia ypatingo. Va, kai atvažinėjai, tai va čia gali mane jau čiupti ir ten prašyti vėl visų COVID-ų dalykų ir panašiai. Bet kai grįžinėjai iš to nacionalinio parko, tai tiesiog Aisen, nacionalinis parkas. Tai baiko. Continue on route 240 for 36 kilometers. Alright.
važiavau iki keliuko, kur keliuko pabaigoje turėtų būti kempingas. Ar kempingas veikia, šito nežinau. Vieni dviratininkai sakė, kad kaip ir veikia, kiti kaip ir uždarytas. O nuo to kempingo prasideda treilas link to ledyno. Dabar davažiuosim pabaigą ir žiūrėsim, ką ten rasim. Bet kokią atveju, kad ir ką raščiau, tenais nakvosiu, nes kitur nelabai kur yra. O čia vis tiek rasiu kažkokį plotelį nusimest palapinę. Bandysiu šiandien palapinį miegoti, kad, tai prasme, pasitiesiu rūbų ir miegosiu šiltai. Neturėčiau su šaltu. Jau temperatūra čia irgi smagesnė, jau dabar plus 11. Štai. Kažkas dar atvažiuoja. Prasideda. Va, čia koks vietinis sargas. Hola. I just want to go to the camping. That's closed. Closed? Yeah. And tomorrow will be open? Yeah, pero... In the morning? In the morning. Okay, so maybe I will attend, so I will put somewhere around. Yeah. Till tomorrow. Okay. Okay, because I want to go to the trailer, to the glacier. So, I saw it's from 6 o'clock, right? Open. From to 9 o'clock to 9 o'clock. 12 o'clock. Ah, yeah. Okay, perfecto. Yeah. Okay, gracias. Okay. Gerai. Gerai, tada 9, ten mačiau yra vietų, kur galima pasistatyti palapinę. Tai kaip susuksiu kažkur. Nu štai. Gerai. Bus gerai. Plemočkė, čia pradžiai išlipau pasižiūrėti. Ir taip, toks garsas. Ledynas skilinėja. Toks pat buvo garsas ir... Ir tada, kai lipom ant ledyno, ir toks atrodo lyg griaudėja. Ledynas lūžinėja. Lavinos. Garsas tai kosminis. To, kad net nelabai sunku net kažką ir sulyginti, ką taip esi girdėjęs. Toks kaip panašus į griaustinį, bet nu negriaustinis toksai. Ką reikėtų šiaip apsirengti ir statytis palapinę. Kiek laikys, tiek laikys tas kelimėlis. Gal palaikys valandą kokią. Būtų neblogai. Bon apetito. Nu ką, viskas. Krentu miegoti. Biškiai užsekęs, pusė 12. Pavyko nemažai nuvažiuoti. Jau po truputį kylu į šiaurę. Tai gerai, gerai. Jau toj greitai ir čaitenas.
Žodžiu, bus įdomu. Tai va. Matysim, kaip čia rytoj ledynas. Šiaip tiesą sakant, dabar girdžiu, kaip šniokščia upė. Krioklys. Nes ten krioklys yra irgi. Pamatysit. Turėtų atrodyti įspūdingai. Na, jeigu kilmėlis labai neišsileis, tai turėčiau išsimiegoti šiandien. Gerai. Duosim biškį miego iki 8 ryto. Ir rytoj nauja diena. Pagalvoju, to jau mėnesis laiko kaip čili. Va tai va laikas. To reikia tikėtis. Gerai, bičiuliai. Čiau.